tai čia dėl to, kad tu cementuos po darbo namo grįžti. Na, taigi tiksliai. Grįžta namo, reiškia, sidabro dulkių riteris. Į mano pati tada man kelnes, žinai, prasigato į suburną tą vietą, mylubąją, žinai. Ir, reiškia, taip patenka ją į sreptuvę tų blech, cementų dulkių, reiškia. Blech, beton burne, blech, balą. Bet kaip tu drįsti savo žmonai tą vietą į naują akmenę kaičiuoti, na? Taigi čia, kaip tau kodeks leidžia, fui! Eik tu! A blogiausia tai, kai jinai maža jai būna, tai prisigeria po to. Aš veisgyvis guliu nulūžęs, jinai man reikia. Aš nuoju šventę švest, aš nuoju šventę švest, aš nuoju šventę švest, aš nuoju šventę švest.